lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Pakalbėkime apie nutylėjimą. Ne, ne tik nutylėjimą, bet ir... Ką mes nutylime? Nuoskaudas, blogas mintis, abejones. Taigi komentaras ne tik apie nutylėjimą, bet ir apie tų blogų minčių puoselėjimą. Ta proga noriu papasakoti du anekdotus. Žmogus važiuoja stepe ir jam nuleidžia padangą. Artimiausia degalinė žino už 5 kilometrų. Kas belieka? Išlipo iš automobilio ir pėdina. Masto. Galbūt jie turės domkratą, o gali būti, kad ir neturės. O jei ir turės, gal nenorės man paskolinti? Labai gali būti, kad nenorės, juk nepažįstamam žmogui atiduoti. Taip jis vysto savo mintis ir galiausiai prieina degalinę. Degalinės savininkas, matydamas retą svečią dykumoje, išeina pasitikti. Kuo galiu padėti? Susikišta savo domkratą į subinę, išrėžė piktas vairuotojas. Kitas anekdotas. Viena pora svečiuojasi pas kitą porą. Vakare jau grįžus namo skamina šeimininkai svečiams. Po jūsų apsilankimo dingosi sidabrinių šaukštelių komplektas. Svečiai labai susikremta ir patikina, kad tikrai jokio stalo įrankio komplekto neėmė. Po kelių savaičių šeimininkai vėl skambina. Žinot, šaukšteliai atsirado, bet nuosėdo širdyje liko. Taip juk būna ir darbe. Mums atrodo, kad kažkas mūsų nemėgsta. Ir aplink tą mintį, kaip apie kregždžių lizdą, imame lipinti po molio kauburėlį kitas mintis. Žvelgiame į kitą žmogų įtariai. Taigi dar ir patį savo veiksmų prisidedame prie to, kad santykiai ir objektyviai komplikuotųsi. Kol išsiaiškiname, kad kitas žmogus nei minties blogos neturėjo, atsikvepiame. Bet žinot, nuosėdos tai lieka. Taigi laikykimės principo pasidalink įžvalgą, pasitikrink, visada paklausk. Neleisk, kad blogos mintys imtų viršų. Jei nežinau, ką kitas žmogus apie mane galvoja ar sako, brėžiu brūkšnį. Ir interpretacijas nelendu. Taip išlieku skaidrus ir ramus. Lygioje vietoje nepriskaldau vežimo malkų. Tiek šį kartą ir iki kito pirmadienio. Lyderio dilema. Komentaras.